Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Sotus ir laimingi. Sveiki, prie mikrofono Justina Gedgaudaitė ir čia laida Sotus ir laimingi. Praėjusią savaitę kalbėjome apie kavą, tai šiandien tęsime tą pokalbį, nes kava yra visgi toks gėrimas, apie kurį turbūt galėtume kalbėti valandų valandas, bet turime tik ribotą laiką, bet bandykime jį išnaudoti tinkamai. Tai šiandien kalbuosiu su Emanueliu Rykliu, kuris yra kavos manufaktūros ir mokyklos Crooked Nose and Coffee Stories įkūrėjas ir kavos knygos autorius knyga vadinasi Tebūnie kava, kur yra, aš labai vis noriu pasidžiaugti, kad yra vienintelė lietuviška apie kavą knyga. Tai žodžiu, labas, Emanueli. Jo, labas, Justina, smagu, laikas bėga ir va, savaitį nepraėjus ir vėl mes čia grįžome ir vėl. Tai ką, aš dabar noriu su tavim pasikalbėti apie kavos gėrimo būdus ir paruošimo būdus, nes visgi mes, nu tikrai daug labai žmonių geriam tą kavą, aš pati geriu ir noriu iš tavęs sužinoti visų pirma, ar gerti kavą iš kavos aparato yra nuodėmė ar ne? Iš vis turbūt ne. Gerai provokuojantis klausimas, ar ne. Man atrodo, kaip jūs geriate kavą, taip yra gerai, bet kiekvienas būdas reikalauja tam tikrų gal žinių. Man pačiam turbūt irgi gal visų nuostabai, tai yra skaniausia gerti kavą tiesiog užpiltinę. Dalis žmonių sakys lietuviškai ar ne, ar panašiai. Tai lietuviškai užpiltinė. Jo, ir pusė pasaulio turbūt geria užpiltinę kavą. Jeigu kalbėt apie kavos profesionalus, tai yra vienas esminių būdų pažinti fundamentaliai kavą, jos skonį, tai yra užsipilti. Tiesiog, bet reikėtų atitaikyti proporcijas, atitaikyti temperatūras, malimą ir aiškia valio. Bet klausimas buvo apie kavos aparatus. Tai jeigu mes kalbam apie, jeigu aš teisingai supratau, apie, reiškia, vieno mygtuko paspaudimo aparatą, tai ir jų yra daug, ar ne, kapsulinis, ar ne, tada patikslinkit. Gerai, galima aptarti iš tikrųjų būdų. Ar kapsulių ta kava yra pats blogiausias dalykas, ar ne? Nes toks jausmas, kad ore sklando, ar ne, kažkoks toks dalykas. Ne, nemanau, ir arba kaip galima padaryti, kad kiekvienas būdas šiuo atveju, ar ne kapsulinis, ar ir automatinis espresso aparatas jum gal duotų skaniausią rezultatą. Mm-hmm. Tai pradėčiau nuo to, turbūt dėl ko apskritai jie patinka žmonėm. Viens, du ir turi kavos. Taip. Tai yra paprastumas ir jeigu kalbėti apie kapsulės, tai jų didysis privalumas yra labai lengvai išspręstas pasikartojimas. Tai yra, jeigu tu pastebi, kad tau patinka žalia ar kokia oranžinė ar rožinė ar juoda kapsulė, tai ją tiesiog vėl įsidedi ir, reiškia, kol pats aparatas, nežinau, nesusidėvė, neįvyksta kažkokių tai defektų jau techninių, tai tol jis gamina tą patį podelį, ką tu ir turėjai. Ir nereikia atsiminti nei tų pavadinimų, nei šalių, nei rūšių, nieko. Taip, žinai, tai iš tikrųjų dėl to, manyčiau, jie taip smarkiai išpopuliarėjo. Dabar, kas yra galbūt ne taip gerai, ne visada gerai su kapsulėmis. Man pačiam asmeniškai tai nuo pat pradžių, kiek aš susidūriau su kapsulėmis, tai trikdė tas dalykas, kiek šiukšlių lieka. Taip. Ir tu viską gali, ar ne, nu ten, nežinau, aš pamenu ankstesniuose darbuose, dirbau reklamos agentūroje, buvo kapsulinis aparatas ir aš matydavau, kad per dieną išnešami du kibirai su kapsulėmis. Taip. Ofisas buvo nemažas ir panašiai, tai jau tada kirbėjo. Bet čia galėtų, reiškia, atsirasti kapsulinių aparatų tvarumo koks nors atstovas ir pasakyti, pasakyti, kad yra daugkartinės kapsulės dabar. Taip, va, tai ką norėjau sakyti. Jo, tai ir mintį turbūt perskaičiau ir man tai jau pradeda patikti, tai reiškia, yra daugkartinės kapsulės ir aš čia matyčiau, kad čia gali prasidėti įdomumas man kaip kapsulių vartotojui. Mm-hmm. Tai yra, reiškia, aš galiu pats rinktis kavą ir, reiškia, susimalti taip, kaip ją reikia ir įsidėti ir išragauti visą pasaulį, jau atkreipti dėmesį į regioną, į skrūdinimo datą ir panašiai. Tai vat, pats tas sprendimas yra tikrai neblogas. Klausimas bus, ar reiškia, jūs sugebėsi, turėdami tą daugkartinę kapsulę, atkartoti. Bet tą patį skonį, ar ne, netgi su ta pačia kava. Nes tam turi įtakos aibę dalykų, reiškia, ta kava gali būti vieną dieną ar prieš mėnesį, ar prieš du skrūdintą ir panašiai, malimą ar atitaikyti
darysit kiekvieną kartą tokį pat, bet jeigu turit vėlgi malūnėlį, kuris su girnomis, tą lengva pasidaryti, bet turbūt čia ir reikėtų truputį atsiriboti nuo to dalyko, kad jeigu jūs nusipirkot kapsulinį aparatą ir tikitės pastovumo, tai tai nebus tas. Jeigu naudosit daugkartinę kapsulę, tai išeisit iš šitų rėmų. Ir man atrodo, tai yra labai gerai, nes kava turi labai daug skonio. Tai tas sprendimas nėra blogas ir jeigu jūs naudojat ir jums patinka tas pats principas ir turi daugkartinę kapsulę, mano galva visai yra neblogai. Kodėl ne? Tai pateisinama, reiškia, kapsulinį aparatą. Gerai, tada jeigu eikime prie nekapsulinio aparato, tiesiog jau paprastas kavos aparatas. Kuris stovi dažniausiai kokiam antram aukšte ofise, laiptinėje ar virtuvėje. Pas mus varadijų pirmam aukšte yra. Ar pirmam aukšte. Vėlgi, turbūt pasakodamas apie bet kurį kavos aparatą, aš bandau žmogui leisti įsivaizduoti tokią elementarią tiesą, kad ir kiek brangiai kavos aparatas kainuotų, 10 000 kavą ruoš žmogus, ne aparatas. Tai yra čia tokia, kažkaip kartais atrodo pabendravus su žmonėm, jie gyvena tokiam lengvam sapne, kad, sakau, tai jūs, jeigu investuojate gerą orkaitę ir, reiškia, ten įsivaizduokit, pridėsit bet ko į vidų ir staiga pradarius jums išlystas pats skaniausias piragas, ar reiškia, staiga močiutės kugelis koks nors išlys, kurį irgi dievinat. Tai taip nėra, jūs turite turėti žinių, tai su bet kokie kavos aparatu irgi yra žinios, tai visų pirma, jį reikėtų pagal save susireguliuoti ir tam pradėkim nuo patrinėjimo malimas, koks jums labiausiai irgi, arba labiausiai tai kavai tom pupelėm tiks, vandens temperatūros, proporcijos, visa tai tikrai dažniausiai yra programuojama, kuo brangesnis aparatas, turbūt tuo daugiau funkcionalumo turėsit, ir čia man irgi tas labiausiai ir nepatinka, nes žmonės nusipirkę labai prabangų aparatą, dažniausiai nebesigilina į tą visas meniu galimybės arba pasirenka kažkokią tai vieną funkciją ir labai dažnai kažkodėl pamiršta svarbiausią elementą, tai yra kokią kavą ten pila. Tai yra, aš pradėčiau kreipti dėmesį, jeigu jūs tikrai norite rasti savo skanę kavą, tai pradėkit nuo tyrinėjimų pačių pupelių ir tik po to pereikit prie pačio aparato, arba jeigu jau turit patį aparatą, pabandykit vėl atkreipti dėmesį, iš kur yra kilusi kava ir kada yra skrudinta. O tada, jeigu reiškia, randat kažkokių tai puikių skoninių savybių, ar nepatinka ar kavos sodrumas, ar saldumas, ar kartumas, ar vaisiškumas, tai galit pabandyti dar patobulinti šitą dalyką, reiškia kažkiek tai pasikoreguoti malimą, kažkiek pasikoreguoti vandens temperatūrą ir proporcijas, tai yra kiek aparatas jum dozuos kavos ir kiek vandens dozuos, ir taip galima tikrai labai, manau, tobulai susitvarkyti, bet mitas ar ne mitas, nu, tikrai labai gyvas mitas yra toks, kad kiek žmonių sutinki ir kalba pradeda suktis apie kavos aparatą, tai sako, ai, ten jo, ofiso ta kava, tai aš vis negeriu. Dažniausiai niekas nėra atsakingas už tą kavą, apart to turbūt kavos aparato gamintojo ar prižiūrėtojo, kuris tiesiog laiks nuo laiko jį pravalo. Tai ofisuose reikia, žodžiu, kavos entuziasto, kokį nors, kuris prižiūrėtų. Etato tokio, bent jau ketvirtis etato, jeigu būtų tai gerai. Aš dar noriu truputėlį įtraukti ir vieną žiūrovo tokį klausimą ir pašnekėsim apie dar kitus kavos gamybos būdus. Tai Tadas taip griežtai klausė, kada baigsis hipsteriškų kavų mada ir grįš black, latte ir kitų standartinių kavų era. Tai yra grįš paprasta juoda kava. Ar jinai kažkur buvo išėjus, aš nežinau, bet Tadas turi tą tokį, žodžiu, prieš hipsterišką kavą. Ir kas yra ta hipsteriška kava? Jo, faina, žiauriai tema. Iš tikrųjų, man tai niekad nebuvo dingusi. Ir iš ties, žinant, jeigu kažkiek pasigilintumėm į mūsų istoriją, mes turėjom 5 metus kavos barą, kuriame nebuvo jokių priedų ir buvo ruošiama kava tik rankiniais būdais. Tai galėjo irgi skambėti pretenzingai. Ir daliai žmonių skambėjo pretenzingai, kaip jūs neturit to standartinio meniu espresso, cappuccino, flat white, nežinau, ir kur tas piragėlis prie kavos. O mano idėja ir buvo kažkaip, kad žmonėm leisti pažinti tikrą juodą tamsią kavą, tik skirtingi paruošimo būdai leisdavo irgi suasmeninti tą paruošimą, nes iš
tikrųjų, kaip be būtų keista, mes kaip, kaip šalis neturime tvirtos gastronominės kultūros, daugeliu atveju, tame tarpe ir kavos. Mes taip vadovaujamės madomis, kažkokiais vad hip dalykais, ir turbūt žmogus, kai klausia apie tą ir komentuoja hipsterišką kavą, aš su juo dalinai sutikčiau, kad iš tikrųjų viskas labai laikosi ant tų tokių kartais pusmečio, kartais savaitės, kartais mėnesio ar kelių metų trendais, ir jeigu mes nufotografuotumėm turbūt nuotrauką bet kurioje iš Vilniaus kavinių, ji būtų labai panaši. Ta prasme, kažkokios tokios autentikos nėra, ir dažniausiai tai būtų susiję su pienišku kavos gėrimu. Nieko prieš neturiu, bet turbūt tai laikysis tol, kol masiškai žmonės ir nežinau, neprašys kitokios kavos, ir čia turėtų vykti dialogas natūraliai, kad tikrai daug kolegų, kurie turi ir savo kavines, ar dirba nuoširdžiai su kava, stengiasi ir kad žmonės paragautų tos juodosios, tikrosios kavos. Ta mes esam atidarę ir kavos mokyklą, norim, kad ta kultūra kažkaip irgi ji taip natūraliai prigytų be pretenzijos, nes iš dalies pasiklausius irgi kitų žmonių dirbančių su kava, taip atrodo, kad reiškia, jeigu tu jau negeri juodos kavos, tu kažkoks tai outsideris esi. Bet aš norėjau irgi tavęs klausti, nes man yra neseniai vienas žmogus pasakęs, aš paprašiau kavos, sakau, man šiek tiek gal pieno įpilsiu. Sako, nu baigtų, tai kas, sako, šiais laikais geria su pienu kavą? Nu, aš sakau, ką, žinu, aš geriu kartais, nu, kaip kada, tai va tas yra... Manyčiau, 90% kavinių lankytojų geria kavą. Tai va, man yra tas klausimas, ar jeigu aš geriu kavą su pienu, tai ar aš jau esu kažkokia blogesnė už kavos entuziastus? Aišku, ar... Ką darydavo? ne, va čia ir vyksta tas konfliktas, kad reiškia, kartais irgi žmonės dirbantis tiesiogiai už kavos baro kažkokia padaro nerikalingą įtampą. Ir vėlgi aš negaliu kalbėti už visus, atidarant tik kavos barą, kurį mes turėjome, tai labai ilgai mąstėm apie tai, kas bus su ta situacija, kai ateina žmogus ir paprašo kavos su pienu. Taip. Pirmus metus mes turėjom pieno, bet iš tikrųjų labai smarkiai apgalvojom tą dalyką, ir reiškia, neįžeidžiant žmogaus, mes sakydavome, taip, mes turim kavos su pienu, ir turėjom du atsirinkę pieno, dvi pieno rūšis, buvo augalinis, jeigu jį galima pienu vadinti, ir karvės pienas, tiesiog tradicinis, ir buvom atsirinkę kavos rūšį, kuri mūsų galva skaniai derėtų, bet tuo pačiu būtų tiek švelni, kad žmogus, jeigu jam tik tai pavyktų paragauti be nieko, truputį nusteptų, kad galima kavą gerti be nieko. Ir tam buvo prielaida, aš tiesiog dariau prielaidą, kad didžioji dalis žmonių geriantis kavą su pienu, geria ją dėl to, kad jiem yra neskani. Natūrali, grina, juoda kava, ir jie yra visiškai teisūs, aš manau, irgi, jeigu taip pagalvot masiškai, kas darosi, tai yra normalu, kad tu ieškai gelbėjimus ir ratų, pienas ir cukrus dažniausiai taip ir būna, bet mes patiekdami tokią kavą, jeigu būdavo toks užsakymas, vat jeigu būtų irgi tuo metu atėjusi į mūsų kavos barą, aš būčiau pasakęs, mielai duosiu pieno, ir reiškia, tik aš jį atnešiu atskirai, ir jeigu nesunku, pabandyk porą gurkšnių be pieno, be nieko paragauti, ir tada spręs, kiek tau reikia pieno, trūks, atnešim daugiau. Po nepilnų metų mes pradėjom išpilinėti pieną į kriauklę, ir reiškia, ir vat po tų nepilnų metų mes iš visą išėmėm iš meniu tokį punktą kaip pienas, tai aš drįšiau teikti, kad pasitvirtino šitą teoriją, kad žmonės tiesiog nebuvo ragavę tokios kavos, kuri labai lengvai geriasi. Ir tam reikėjo darbo, tam reikėjo įdėti pastangų, ir reiškia, tu turi nuolat bendrauti, jeigu tai yra masinė kavinė, kur viens po kito eina, niekas neturi tam laiko. Ir tada ta edukacija tokia, čia ir dabar jinai nebevyksta, ir tada gali tik įvykti toks nemalonus pokalbis. Baigtų, kas geria kavą su pienu. Kas nori, tas ir geria. Nu, ta prasme, ko tu man aiškini, kaip man gerti, ir su kuo man valgyti, ar ne. Jeigu aš, reiškia, jūs man atnešėt suriausią patiekalą ir aš paprašau druskas, tai galit... Skonio reikalas. Skonio reikalas, jo. Bet jo, mes po to eliminavom, cukraus pas mus niekada nebuvo, bet mes aptardom tą temą ir tiesiog pabandydom. Ir jeigu žmogus, nu, tiesiog matai, to tik ir norėjo, ir mes turėjom gal keletą tokių klientų, kurie desperatiškai reikalavo, tai kažkaip tai pasakėm, nu, ne taip toli čia yra kelios kavinės, nueikit ir gausit be to dalyko, ir tas pokalbis įvykdavo prieš užsakymą, tai kažkaip aš tikrai nepergyvendavau, ir
tiesiog nukreipi kažkur ten, o mes buvom apsisprendę to nedaryti ir labai džiaugiamės, kad kažkaip irgi tas mūsų pagrindinis lankytojas to nereikalauto, bet kita vertus, pačioje pradžioje mes tikrai atrodėm labai pretenzingi, žiūrėk, čia be pieno, be nieko. Tikri hipsteriai. Jo, tikri hipsteriai, bet kad manyčiau, kad čia tas kalbėti apie kavos hipsteriškumą, tai jis irgi toks labai slidus ir labai platus klausimas, tai gal kokioje trečioje ar ketvirtoje laidoje šiame sezone pakalbėsim. Gerai, nes aš vat gal iš viso šito pasakymo, ką norėčiau šiaip pasakyti, kad man atrodo, kad kava yra kava, bet kava su pienu gal yra toks labiau kavos gėrimas ir gal jį kitaip truputėlį galėtume žiūrėti, ar ne, nes aš, pavyzdžiui, mėgstu, galiu atsigerti ir be to pieno, bet kartais aš noriu kažką labai taip švelniai, aš įsipilu šiek tiek pieno ir man gal geriau. Tai ir desertas, tokia tam tikra, mano galva, deserto forma ir aš asmeniškai kitą desertą pasirinkčiau, man jo, bet jeigu aš būnu kažkurioje vietoje, kur ar nevyksta kavos tiekimas ir aš tai atsakingas ir jeigu manęs to paklausė, nu, tai taip, kažkaip per jau tą šiokį tokį kelią išmokau pasakyti ne ir tada tiesiog nukreipi kažkur. Jeigu tu to neturi, žinai, man tai yra faina, kai kažkur atėjus, kažkas man sako, ne, to nėra, žinai, dalyko, aš noriu druskos. Mes neturim druskos. Mes tikim, kad viską padarėm, kad čia būtų pakankamai suružinai ir mes tave suprantam, bet jeigu tau tikrai reikia druskos, tu nežinau, nu, turbūt nubėk iki namų, atsinešk jos, žinai, arba tiesiog, jo, atsiprašom, žinai, galima anuliuoti užsakymą jūsų. Tai čia yra iš dalies, tai, žinai, čia taip ir rimtai ir jokais, manyčiau, turėtų vykti dialogas ir jeigu tu jau atėjai į kavinę, kurioje yra meniu, tai ir ten yra pienas, tai niekas negali toj kaviniai tau aiškinti, kad mes jo, kažką užginčyti. Gali pasakyti, rekomenduojam, žinai. Tai. Bet ta prasme, jeigu ten vėliesi kažkokį konfliktą, tai jis toks bereikšmės, man atrodo, iš viso apie kodėl. Kavos konfliktai. Jo, kavos konfliktai. Gerai, dar grįšim truputėlį prie kitų kavos gaminimo būdų. Mūsų laikas, žinok, sparčiai bėga, bet aš noriu dar būtinai paliesti vieną klausimą. Tai Aistė klausė, kur auga kava be kofeino, arba ką daryti, jeigu labai myli kavą, bet turi atsisakyti kofeino. Ką daryti, Aistė, patarkim? Ieškoti kavos be kofeino. Tokia kava techniškai, botaniškai įmanoma, kad auktų, bet dažniausiai jos nėra daug ir labai sudėtinga. Yra netgi arabikos porušių, kurie turi dar mažiau kofeino nei standartiškai. Bet iš tikrųjų ta užduotis senai išspręsta ir šiai dienai mes turime tikrai nemažai pasirinkimo, perkant įvairių pasaulio šalių kavą be kofeino ir tam yra kelios technologijos. Viena iš jų yra, tarkim, naudoti vandenį, vadinamą šveicariško vandens technologiją, kai vandens pagalba iš žalių kavos pupelių yra ištraukiamas, išimamas kofeinas ir vėliau, tarkim, mes kaip skrudintojai perkam tokias pupeles, kuriuose jau nebėra kofeino ir skrudinam ir reiškia, ir mes tikrai ne vieninteliai, nesupraskit, irgi neteisingai, to prasme, tai yra misija įmanoma. Bet ar tos pupelės yra kažkuo prastesnės, ar mažiau skonio jose lieka? Drįščiau teikti, kad kuo toliau, tuo skonio lieka daugiau ir tikrai, jeigu jūs nežinotumėt, kad geriat kavą be kofeino, aš manau, jūs apie tai nepagalvotumėt. Šiai dienai jau technologija, kofeino ištraukimo technologijos, jau yra keletas, yra tiek pažengusios, kad jos palieka maksimalų kiekį skaniųjų tikrųjų kavos savybių. Tai gerai, galim nuraminti Aistę, kad ras, ką atsigerti. Manyčiau, ne? Tikrai. Puiku, nereik visiškai atsisakyti kavos. Gerai, tai mes dar grįžtam prie kitų gamybos būdų, tai dabar iššifruok šitų žodžius. Chemex, French Press, moko kavinukas, cold brew. Ką reiškia šitie visi terminai, kas yra kokia kavos rūšis, kaip kas, prašau, pakomentuok. Iki paskutinio būčiau sakęs kavos ruošimo įrankiai, bet cold brew yra labiau technika, ją galima šaltai brandinta kava, ar ne, kaip mes pasiruošime, bet iš esmės tai yra spektras įrankių ir spektras galimybių, kaip skirtingi mes galim pasiruošti kavą. Jeigu kalbėtumėme apie chemexą, tai yra galbūt tas įrankis, kuris... Tai sakyt, chemexas, ne chemexas. Žinai, aš visą laiką chemexu vadinu ir turbūt galėsiu toj trečioj ar ketvirtoj šio sezono laidoj galėsiu patikslinti, reiškia, pabandęs paklausyti kokio nors amerikietiško podcasto apie kavą, kaip Amerikoje tai vadina, tai yra įrankis, kur ir yra gimęs, bet aš kažkaip drįstu
galvoti, kad tai yra kemeksas. Patikslinsiu. Okay, iš ties, man namų darbai. Labai mėgstu ir savo namų darbus kažkokius turėti. Tai yra tas įrankis, kuris naudoja dažniausiai popierinį filtrą ir jo rezultatas yra labai arbatiška, lengva, skaidri kava, jeigu mes to norime. Jam turbūt didžiausia opozicija galėtų būti moka kavinukas, tai yra itališkas, visiškai ikona, turbūt vienas populiariausių namų apyvokos instrumentų ruošti kavai. Lietuvoje tikrai daug kas mėgsta, bet jo pagalba ruoši koncentruota, paprastai kartesnio skonio kava. Irgi nuostabus ir ji jau tikrai yra nebepermatoma, o neretai ir turi tokią gana ryškę tekstūrą. Tai yra, dalis žmonių tai vadina, reiškia, espreso kavinukas, tai yra netiesa, espreso reikėtų vadinti tą gėrimą, kurį jums pagamina aparatas turintis bent 9 atmosferos, tai yra daug, daug slėgio. Moka kavinukas, ten geriausia atveju turbūt 1,5 atmosferos turi, bet jis taip daro, jis ką daro panašiai, gal koncentruota kavą daro. Tai yra visiškai prieštaravimas kemeksui arba tiškumui, o vat French Press'as, jeigu neklystu, taip, irgi klausi, galėtų stotis kažkur per vidurį ir priartėti prie tokios natūralaus skonio kavos įrankis ir labai mano mėgiamas įrankis vedant degustacijas, ypatingai jeigu noriu leisti žmonėm pajusti tą tokį patį natūraliausią skonį, ką tu gali gauti iš esmės ir iš principo užpylęs kavą padelyje. Tik French Press'o kaip instrumentas jis padeda nuosėdas elegantiškiau ar nepatraukti, nuleisti į apačią ir mes mažiau gal turim to efekto užstrigusių triščių tarp dantų. Bet jeigu viskas teisingai, taip galima net be French Press'o pasiruošti užpiltinę kavą padelį. O tavo minėtas ketvirtas raktažodis koldūra. Čia toks slaptas. Jo, šaltai brandinta kava, tai yra labiau, va, turbūt irgi šiai dienai iš tų trendų, iš tų galimybių, kaip galima įdomiai kitaip gal pasigaminti kavą, nenaudojant karšto vandens. Tai yra tas šaltai brandinta kava, tam reikia tik ilgiau laiko ir daugeliui turbūt dabar irgi jau pastarosius kelis metus tapo neatsiejama vasarą ragauti tokios kavos ir labai nesunkiai galima pasigaminti tai namuose. Dar tada grįžiu, čia paskutinis mūsų klausimas, nes laikas prabėgo greitai. Kaip visgi jau čia paliečiu patį paprasčiausią kavos gamybos būdą, tą užpiltinę lietuvišką, kaip mes sakom, tai ar yra teisingas tas pasakymas, kad įsidedam 2 šaukštelius kavos ir užpilam vandeniu ir geriam? Ar reikėtų visgi, kaip tu sakai, gal nukošti kažkaip tą kavą? Pabandysiu patį paprasčiausią užpiltinės kavos receptą pasakyti. Idealiu atveju reikėtų žinoti, kokio dydžio yra podelis, bet pabandykim standartizuoti dalykus. Mm-hmm. Jeigu kalbėti apie tokį standartinį ir paprastai didesnį kavos podelį, kur Lietuvoje naudojame, tai jis yra apie 200 ml. Mm-hmm. Tam reikėtų įdėti 3, o gal net 3,5 pilnus arbatinius šaukštelius kavos. Iš tikrųjų, tokių su kaupu, tikrai, mm-hmm, tikrai nemažai kavos. Ir, reiškia, užpylus karštų vandeniu, palaikyti 5 minutės. Po 5 minučių, maždaug apytiksliai, neišprotėkim, išsimaišyti ir aš ką padaryčiau, aš paimčiau kitą identišką kavos padelį ir atsargiai perkošiau. Jeigu nervuoja labai tirščiai, pasimkite arbatinį sietelį ir tai padarykit. Tai yra, ir tame jau perkoštame padelyje jūs turėsit, mano galva, pačią skaniausią kavą, kurią jūs galite pasidaryti iš tų konkrečiai kavos pupelių. Jeigu panalizuot, kas čia įvyko, tai reiškia, dėl ko 200 ml ir 3, o ne, kaip minėjai, 2 šaukšteliai, tai iš tikrųjų, kalbant apie tokią auksinę kavos formulę, 100 ml reikia apie 6 gramų kavos. Jeigu mes norim jau gerti kavą, tai yra gana turtinga kavos skonė, kad jis liktų, o ne tik spalvą pasidaryti. Tai vat, jeigu yra 200 ml podelio, tai reikėtų 12 gramų. Arbatinis šaukštelis su kaupu maltos kavos yra apie 3-4 gramai. O dėl ko, tai vat mes pasidarom 12 gramų maždaug, jo. Ir dėl to ir sakau, gal 3, o gal 4, ar 3,5 reikėtų įsidėti. Tikrai nepagailėkit kavos, nes įsidėti daugiau ne problema, jūs tiesiog turėsite ryškesnį skonį. O kad tas skonis nepavirstų per kartus, nemalonus ir neišsiskirtų per daug kofeino po tų 5 minučių ir būtų pats gazas persikošti, nes kuo mes ilgiau tą kavą gersime su visais tirščiais, tuo jį kartės, tuo išsiskirs daugiau kofeino ir drįšiau teikti prastės skonis.
Tai viskas, mūsų laikas prabėgo, kaip Emanueli vis sakė, kad gal kada ir dar grįši dar pakalbėti apie kavą, nes visgi kava yra, sakau, tokia tema, kur galima kalbėti ir kalbėti, tai aš labai noriu padėkoti tau už visas tavo žinias pasidalintas. Priminsiu klausytojams, kad su manimi laidoje yra Emanuelis Ryklys, kuris yra kavos manufaktūros ir mokyklos Crooked Nose & Coffee Stories įkūrėjas ir šiaip kavos entuziastas, tai ačiū tau. Ačiū irgi, Justina. Ir priminsiu, kad čia yra laida Sotus ir laimingi. Aš Justina Gedgaudaitė ir jeigu negirdėt visos laidos, galite rasti žinių radio puslapio archyve visas mūsų laidas. Tai kol kas iš manęs tiek. Ačiū Jums ir iki. Ja, puiku ir skanios. Sotus ir laimingi.